Sveikinasi laida Renkuosi knygą ir aš Audrius Ošalas. Šiandien pakalbėsiu apie totorių kilmės autorius Guzel Jachinos knygą Zuleika atmerkė akis, kuri sulaukė didelio dėmesio, jį apdovanota Jasnėje Polenos ir didžiosios knygos premijomis. Šią knygą lietuvių kalba išleido leidykla Alma Litera, o iš rusų kalbos vertė Zita Marienė. Kiek apie autorių. Ji gimė Kazanėje, o nuo 1999 metų gyvena Maskvoje. Iš pradžių ji dirbo reklamos viešųjų ryšių srityse, tačiau tuo pačiu metu ėmė bandyti save ir literatūroje. Iš pradžių pasirodė keli jos apsakymai, tačiau tikroji proveržį tapo ši knyga, kuri dabar pasirodė ir lietuvių kalba. Kaip paskui autorė, šiai knygai mintis įkaupė 2 metus, paskui 8 mėnesius į knygą rašė ir tada jau ryžusi pateikti ją leidykloms. Iš pradžių šie bandymai nebuvo sėkmingi ir leidyklos atmesdavo šį kūrinį. Visgi galiausiai knyga buvo išleista, ji sulaukė didžiulio dėmesio ir tokių autorių kaip Borisas Akuninas ar Liudmila Ulickaja susižavėjimo, o taip pat, kaip jau minėjau, ir literatūrinių premijų. Beje, skirtingai nebuvo galima tikėtis po tokios sėkmės, autorė dabar didžiąją dalį laiko skiria ne literatūrai, o kinui. Tiesa, knygų ji irgi nemetė ir dabar rašo savo naują romaną. Debiutinis autorės romanas Zuleika atmerkė akis, knyga apie tremtį Sibirę, apie stalinistinį terorą, apie žmonių pastangas net ir tokiais didžiausiais laikais rasti stiprybės, bandyti susikurti laimę. Pati autorė apie šią knygą sakė: tai knyga apie karčią laimę, apie tai, jog net nežmoniškomis sąlygomis žmonės moka būti laimingi ir net didžiausiame sielvarte galbūt glūdi būsimos laimės grūdas. Ir apie tai, kad ant gyvenimo ir mirties ribos nuo žmogaus nukrinta visi apnašai, lieka tik jo esmė nuoga siela. Apie šią knygą labai entuziastingai atsiliepė garsi rusų rašytoja, puikiai pažįstama lietuvių skaitytojams Liudmila Ulickaja. Jos mintis apie šią knygą pavadintos Meilė ir švelnumas pragare, beje, mano manimu, labai tikslus žodžiai apibūdinti šią knygą patikti ir romano pradžioje. Ulickaja rašo, kad šis romanas priklauso literatūrai, kurios regis visiškai neliko subyrėjus Sovietų Sąjungai. Šios mokyklos tradicija nuodugnus nacionalinės medžiagos išmanimas, savo tautos meilė, sklidina orumo ir pagarbos kitų tautybių žmonėms subtilus folkloro traktavimas. Bet anot rašytojos būtent Jachina grįžta prie tokios literatūrinės tradicijos. Anot Ulickajos autorė turi svarbiausią tokios literatūros savybę. Pataiko tiesiai į širdį, pasakoja apie išbožintų laikų totorę valstietę labai tikroviškai, kinematografišku stiliumi. Grąžina skaitytoją prie tikslios įžvalgos, subtilios psichologijos, o svarbiausia prie meilės, be kurios net talentingiausi rašytojai virsta šaltais epochos ligų registratoriais. Taigi tokios Ulickajos liaupsė šiai knygai. Na, pati rašytoja savo, kad knyga įkvėpė jos senelės istoriją. Jai buvo 7 metai, kuomet jo šeima buvo ištremta į Sibirą. Tremtyje išgyveno daugiau kaip 16 metų. Autorė sako, šis laikotarpis 1930-1946 metai atsikartoja ir romane. Tačiau mano romano herojai nėra senelės atkartojimas. Tai visiškai kitokia moteris. Senelė tremtyje buvo maža mergaitė ir būtent ten formavosi jos charakteris. O man buvo įdomu panagrinėti, kaip keičiasi suaugusios moters charakteris pasikeitus aplinkybėms. Buvo įdomu papasakoti apie antrą gyvenimą, padovanotą likimo, kuomet atrodo, kad pirmasis gyvenimas baigtas. Ir tas antrasis gyvenimas visiškai kitoks nei pirmasis. Mano herojai netikėtai gauna gyvenimo, kokio net neįsivaizdavo anksčiau, sako autorė. Šio romano veiksmas prasideda 1930 metų žiemą nuošaliame Totorijos kaime. Zuleika kartu su kitais savo kaimo žmonėmis išvežama į Sibirą. Pasiekus Angaros krantus prasideda jos antrasis gyvenimas. Tai knyga, kurioje įtikinamai realistiškai, o kartu ir vaizdingai ir poetiškai aprašomas totorių kaimas, siaubingos sąlygos tremtyje, baisus istorinis laikotarpis, o kartu autorė liudija gyvenimą, rodo, kad žmogumi galima išlikti bet kokiomis sąlygomis. Tai knyga apie tikėjimą, apie sugebėjimą atleisti, tai ir knyga apie asmenybės augimą. Tiesa, knyga sulaukia priekaištų, kad autorė neišlaiko vieningo stiliaus, kad knyga nėra tolygaus stiprumo. Pasakojimo dalį apie gyvenimą kaime daugelis vadina žymiai stipresne. Taip, tokie priekaištai mano manimu iš dalies teisingi. Tačiau reikia turėti galvoje, kad tai debiutinė autorės knyga, kuri iš karto rodo jos pasakojimo talentą. Beje, skaitytojams perskaičius knygą gali kilti klausimas, ar bus šios knygos pratesimas. Mat, knygos pabaiga yra gana atvira, lyg ir leidžianti numanyti, kad istoriją galima tęsti. Tačiau pati autorė savo, kad tokią pabaigą paliko tam, kad knyga dar kurį laiką liktų skaitytojų mintise, gyventų su jais. Na, o knygos istorija yra išbaigta ir jokio tęsinio nebus. Guzel Jachinos knyga Zuleika atmerkė akis norintiems sukrečiančios jautrios knygos, kuri padeda ir geriau suprasti skaudžius istorijos puslapius. Tiek šį kartą laidoje Renkuosi knygą, su jumis kaip visuomet buvo aš, Audrius Ožalas. Geros jums dienos ir gerų skaitinių.